Tai sveiki visi, kaip matot, šiandien išaušo liūdna diena. Aš jau taip galvojau, kad mes turėsim šalia Mindaugo Montvilo dar vieną tinklalaidės, žodžiu, kekės veidą, bet šiandien reikia liūdnai pripažinti, kad visgi praradom vieną iš talentingiausių potencialių tinklalaidininkų ir jis tapo Seimo nariu. Tai sveiki, Vytautai. Sveiki. Nu, tai nežinau, čia dabar mes čia tokį jau neformalų, visiškai tokį trumpą epizoduką. Pirmiausia, tai ar pats jau tikit tuo, kas įvyko? Tikiu, faktais tikiu, bet ar tokia plaukianti emocija, ne visai viskas aišku. Dabar, žinot, tokios situacijos labai daug ką reikia greitai ten nuspręsti, pakeisti. Kažkas dabar išsikrausto iš Seimo, kažkam reiks išsikraustyti į Seimą, ten, nu, taip toliau. Tai bus procesų, bet šiaip tikiu. Žiniasklaida rašo, reikia tikėti, ne? Jo, visus mus vertėt šiek tiek pakramsnoti savo nagus ten, žodžiu, ar ten kitus prienagus, žodžiu, nežinau. Kas ten vyko, gal iš karto paklauskim, kodėl Vytautas Sinicos lemtis buvo nulemta paskutinės jo gimtosios apylinkės, kurią suskaičiavo patę paskutinę. Kas čia, tokia didelė yra, ar ten kažkokių tokių niuansų buvo? Ji nėra tokia didelė, ten yra komisija, kuri aš negaliu jos kažkaip kritikuoti, žmonės labai stropus, bet kiekvienais metais, kiekvienais rinkimais, kiekvieną turą, ten yra ypatingai lėtas skaičiavimas. Ir jeigu tai būna pirmas turas, tai būna ir iki pareičių laukti ten tų rezultatų. Pirmam turė, beje, vat, šiuose rinkimuose aš bijau sumeluoti apie 4 valandą, tik tai suskaičiavo jie ten ir paaiškėjo, kad aš būsiu antram turė. Ir tai būna visada. Ir ten yra kažkokia, nu nežinau, vat, turėjom stebėtojus visose apylinkėse, nu tai ten minėjo stebėtoja, kad ten prašė ją mažiau stebėti, ta prasme, ne taip įtyriai ar kažkas tokio, bet nu realiai kažkokių klastojimų, kažko, tai ten skandalo nėra. Tiesiog, nu gal vyresni, labai stropų žmonės, kurie ten buvo, kaip suprantu, etapas, apie valandą skaičiavo, kol nusprendė, kad tikrai vokų yra tiek galiojančių ir 8 negaliojantis. Tada atsidarė tos vokus. Nu ir va toks, kas žiūrėjo Žiedų valdovą ir atsimena scenas apie entus, kurie ten kelias valandas svarsto ir nusprendžia, kad hobitai tai ne orkai. Tai va, aš įsivaizduoju, panašiai ten vyksta. Bet ir tuosiu paslapti, kadangi turėjom stebėtojus, tai žinojom rezultatus iš balsadėžių, tai yra kaip rinkimų dieną subalsavo žmonės, gerokai anksčiau, apie 10 valandą. Ir žinojom, kad be paštu sustų balsų kokio 1000 persvarą turiu. Bet po to dar 2 valandas reikėjo laukti tų galutinių rezultatų su paštu atsiųstais balsais, kurie po truputį visur, čia įdomus reiškinys, visur Radvilės naudai buvo tie paštu siųsti balsai, išskyrus gal porą išimčių. Šiaip beveik visur jinai mažino tą mano balsadėžį rastą atotrūkį, mano persvarą, mažino paštu ir gautais balsais. Čia sąmokslo teorija dabar rutuliuoja. Ne, aš negimdau sąmokslo teorijos, gal čia Tėvynės sąjungos rinkėjai, taip jaunimas mėgsta balsuoti iš anksto, yra tokia tendencija. Nu tai gerai, bet čia vat iš anksto paštu ir rinkimų dieną. Kaip skiriasi tie rezultatai? Tai mes žinom tik tai iš anksto ir viskas, kas yra rinkimų diena, tai žymėsi kaip balsadėžėje. Mhm. VRK galite atsidaryti visi tuos rezultatus. O kitas stulpelis irgi VRK būna paštu. Tai čia yra... Tai paštu tai, kas... yra ir iš ankstiniai. Ir iš ankstiniai. Taip. Tai va, tai tas iš ankstinis, jisai buvo visur naudingesnis, išstyrus porą išimčių ten Radviliai Morkūnaitėje, o tas, kas balsadėžiai, buvo naudingiau man. Tai kadangi tų paštų laukiama, jie yra skaičiuojami paskutiniai, ten plėšami tie vokai, ilgesnis procesas, tai jų atėjo rezultatai vėliau ir jų reikėjo laukti ir ten sėdi, žinai, kad turi apie 1000 balsų persvarą ir stebi, kaip jį po truputį tirpsta. Bet kai liko ta paskutinė apylinkė, tai mes žinojom, kad joje yra suskaičiuoti tie jau balsadėžės balsai sekmadienį sumesti. Ir ten aš turėjau apie 500 persvarą ir tada buvo klausimas tik tai, ar gali vokai ją persverti, o vokų buvo mažiau negu 500. Nu, tai žinojom, kad visai, jeigu kažko jau čia nebus stop the steal situacijos, tai negali tie vokai nieko nulemti ir nu, kaip ir žinojom. Ir Radvilė tą žinojo, todėl ten tarkim vakar Laisvės TV atyrė mane sveikino jau dar nesant tų oficialių rezultatų. Taip, šitą matėm sveikinimo momentą, kai teko jai žodžiu pripažinti. Gerai, tai tada pažiūrėkim, kaip pačiam atrodo rinkimų maratonas įvyko, žodžiu, visas šitas, dabar va taip žiūrint atgal, kas pačio manimu nu, didžiausios klaidos arba didžiausios pergalės, kaip vertinti visą šitą maratoną? Aš manau, kad čia reikia, nu, sakyti, savivalda buvo,
Vilniui pasiektą, žodžiu, po to Europarlamentas buvo toks rezultatas, koks buvo ir dabar žodžiu, Seimo rinkimai, sąrašas paaugo, kiek ten, virš 10 tūkstančių, palyginus su prieš tai buvusiais rinkimais, bet visgi nepraėjo, aišku, aplinkė visus neparlamentinius, nusileido tik tai užbrūkšnę Lenkam ir Laisvės partijai. Bet kaip pačiam atrodo, ar šitos rinkimuose buvo kažkokių va, tokių techninių dalykų, kurios pačio manim padarius būtų buvęs geresnis rezultatas ir galbūt būtų tada buvęs jame ne tik Vytautas Sinica, bet ir visa frakcija. Kaip pačiam atrodo? Techninių dalykų? Ne, nemanau, per daug trūko. Kadangi buvo taip grubiai 2,9, tai yra pakankamai toli, kad nei viena turbūt mūsų ten techninė klaida, kurių tikrai buvo pačių įvairiausių, negalėjo nulemti, visos jos kartu negalėjo tiek nulemti. Tiesiog mes šitų rinkimų, vadinasi, išpildymo prasme, kad ir kaip būtume išpildę, laimėti, aš manau, negalėjom. Klausimas, aš dabar neturiu atsakymo, ką čia ir kaip reikėjo padaryti. Jeigu žiūrim tą maratoną, tai savivalda buvo pirmas tikslas patekti, patekom, tada Europos parlamentas nepatekom. Va čia iškart klausimas, ar neatrodo pačiam, kad jeigu nacionalinis suvienimas būtų turėjęs prezidentinį kandidatą, tai nacionalinis suvienimas Europos parlamente būtų geriau pasirodęs? Aišku, čia klausimas, jeigu kandidatas būtų jūsų partijos pirmininkas arba kas nors kitas, čia galbūt kitaip dėliojasi, bet iš principo, ar tas, kad partija buvo nematoma prezidento rinkimuose, davė kažkokį žodžiu tokį, buvo išvaistyta proga, sakim taip, pasipijarinti ir žmonėms sužinoti apie jūs, nes vis tiek buvo debatai, jūsų kandidatas būtų dalyvavęs, būtų minėjęs. Hipotetinis dalykas, taip yra įmanoma, tikrai pridedama to. Mesgi turėjom kandidatą, Vytautai, prisimeni, buvo siūlymas. Aš turėjom, nusinešim į kapus šitas kalbas tavo, nuodėmingas, bet aš manau, kad tai buvo neįmanoma organizacinė ir finansinė prasme. Mes kaip organizacija negalėjom apriepti vienu metu Europos parlamento ir prezidento rinkimų. Prezidento rinkimuose mes būtume galėję nebent sudalyvauti, surinkę parašus, tarkim, iškėlę kandidatą ir suteikę jam galimybę debatuose pasisakyti. Bet ir viskas. Tų debatų buvo prezidento rinkimuose daug mažiau negu Seimo. Jų efektas buvo daug mažesnis. Ir aš tiesą sakant nemanau, kad vien debatai, be jokios reklamos, kurias mes tuo metu tiesiog niekaip nebūtume galėję pirkti. Mes viską, ką galėjom, tą išleidom tuo metu Europos parlamento rinkimuose. Aš nemanau, kad tie keli debatai būtų tokį didelį efektą padarę. O dabar po Seimo rinkimų, nors aišku, jų rezultatai kelia nemažiau klausimų negu atsakymų, mes tikrai dar turėsim daug ką galvoti, nes po Europos parlamento nesėkmės mes turėjom daug diskusijų vidų ir įvairiausių išvadų, ne visos tos išvados sutapo, bet mes kai ką keitėm, taisėm, tobulinam. Ir to, kaip matom, dabar irgi neužteko, ne? Seimo rinkimuose daugia mandatai tie surinkti procentai, paaugo 10 tūkstančių ir tik 4 partijos, tiek skaičiau nuo praėjusio Seimo rinkimų paaugo, tai gera tendencija, bet per maža, tai netenkina, tai vadinasi, toliau dar ieškosim tų atsakymų. Ir vienas iš dalykų, kuris man taip peršasi kol kas dar atsargiai po šitų Seimo rinkimų, kas atsitiko, buvo daug debatų, labai daug. Prieš 20 laidų iš viso turbūt teko dalyvauti. Buvo labai geri atsiliepimai, net LRT, ten atstovai, kalbinti politologai, sakė, kad geriausiai pasirodė nacionalinis susivienimas. Bet sako, rinkėjai nežiūri debatų. Žiūri. Buvo Ainės Ramonaitės profesorės, kurie tikrai rimtai žiūri visus jos pasisakymus. Buvo jos komentaras, kad Lietuvoje apie pusę viso efekto neapsisprendusiems rinkėjams turi būtent debatai. Kad žmonės taip kažkaip traktuoja, kad debatuose jie yra nekvailinami, o jie patys sprendžia, ir kad jie labai žiūri ir labai pagal tai renkasi. Tai, nežinau, ne man spręs tiek čia tame tiesos, bet tai buvo naudinga šituose Seimo rinkimuose mums, kad buvo daug debatų, nes tai atsvėrė tai, kaip labai mums trūko lėšų varžyti su 10 kartų daugiau lėšų metančiomis partijomis. Aš manau, kad jeigu paskutinis Tapino debatus ne Armonaitė būtų išėjus su gabalo Drill Slim Shady, bet viso tas Sinica būtų buvę geriau. Būtų buvę geriau, svarbu ne didį. Tai tas debatų efektas, ne tai, kad mes juose, aš manau, gerai pasirodėm, dėja, reiks aiškintis, kodėl jis nepersidavė partijai, nepersidavė sąrašui.
Ir čia, aišku, yra daug dar klausimų ir aš esu visiškai atviras įvairiausiams paaiškinimams. Vienas paaiškinimas yra ir aš jį labiausiai linkstu, kad vis dėlto renkantis partijas buvo ypač stiprus strateginis balsavimas. Visi balsuoja Seimo rinkimuose taip labiau už saugius patekimo prasme variantus. Jeigu žmogus ten blaškosi tarp Tėvynės sąjungos ir mūsų, jis renkasi Tėvynės sąjungos Seimo rinkimuose. Jeigu tarp kažko kito blaškosi, irgi nu, renkasi tą, kas reitinguose yra aukštai, paprastai sakant. Aš manau, kad tai labai man pakenkė daugiausiai iš visų kitų veiksnių. Bet faktas tas, kad ir toj pačioj Pilaitėje, ar ne, mano procentai buvo daug didesni už partijos. Kodėl? Aš žinau, kad žmonės žiūrėjo tuos debatus, kad jiems patiko, ką mes pristatėm, kokios tos idėjos, kad pasaulėžiūra yra tinkama ir įdomi jiems. Bet kažkodėl tie balsai netapo partijos balsai. Čia yra ir man pačiam savo klausimas ir potencialiai kritika, kad jį taip reikėjo padaryti, kad tai persidotų. Jo sąrašas ne tas buvo. Ne. Nesvarstam tokių variantų, todėl kad sąrašo kito. Po kitų sąrašų eiti niekas nesvarsto. Tai. Ne, aš turiu menį ne tai, kad po kitų sąrašų, bet gal pats nacionalinių sąrašų konstruktas buvo kažkiek tai neidealus, aš va tik apie tai. Nu, čia diskusija buvo Skirmanto Malinausko ta laida apie kritiką prieš patrinkimus visiems ir mums faktiškai neišsadėjo jos kritikos išskyrus tai, kad jam mūsų sąrašas keistas, kad jis būtų dėjęs garsius veidus aukščiau. O ką įrodo žmonių reitingavimas, kad nu, ne tai buvo sudėlioti asmenys, kaip žmonės išreitingavo. Tai vadinasi, kažkokio pajautimo nebuvo, žodžiu, tarp... Nu, tai čia yra vienareikšmiškas dalykas. Politologai, beje, bent jau privačiai labai gyrė už tai, kaip už esą brandu elgėsi, kad partija iškėlė aukščiau tuos žmonės, kurie buvo ne tiek garsus, tiek patikimi dirbę, daug padarė partijos veikloje, užsirekomendavę, kuriais galėtum būti visiškai tikras jų darbų patekimo atveju, bet kurie savo pavardės garsumu netneša, gal sakykim, balsų. Tai politikos ekspertams tai darė didelį įspūdį, bet rinkėjams tai įspūdžia panašu. O kaip pačiam nedarė. Atrodo, ar čia būtų buvę kažkoks skirtumas, jeigu, tarkim, tas jūsų... Nes žinom, kad dalis žmonių nereitinguoja taip, kaip jisai sureitinguotas yra. Kiek ten procentaliai, matyt, pats geriau žinot, kiek to automatinio reitingavimo, kiek kažkas ten išrenka, iš galo ten sukelia į viršų ir panašiai, ar iš kažkur tai iš vidurio. Apie trečdalis. Man atrodo, apie trečdalis kelia iš, kaip čia, ne iš eilės reitinguoja, o kažkaip jau ten įsigilinę patys iš tikrųjų sudėlioja tai, kas jiems yra prioritetai. Ar aš manau, kad kitoks sąrašas būtų lėmęs patekimą irgi ne, lygiai kaip su techniniam klaidom. Trūko tikrai daug daugiau, kad kitaip sudėliotas sąrašas būtų išsprendęs tą problemą. Dar labai daug kas nežinojo. Reikia irgi savo pripažinti. Buvo pasirodę rugsėjo mėnesį LRT, neatsimenu kurios įmonės, bet apklausa visuomenės apie lyderių žinomumą, sąrašus vedančių asmenų žinomumą. Ir ten aš ir Ieva Budraitė iš Žaliųjų. Buvo mažiausiai žinomi. Mes buvome mažiausiai žinomi. Tai buvo mažiausiai mūsų nemėgstančių, bet ir mažiausiai apskritai mūsų žinančių. Tai viena vertus tai yra didžiausias potencialas išaukti kaip žinomiems ir mėgstamiems, nes tavęs dar nėra daug nemėgstančių. Labai įdomu būtų pamatyti tyrimą, ką davė tas debatų maratonas, nes tas tyrimas buvo darytas, apie kurį mes kalbam prieš visus debatus. Tai po visų debatų gal tie skaičiai išaugo į gerą pusę. Bet faktas tas, kad mes pradėjom, nu aš čia taip drįstu manyti, kad jeigu aš nežinomas, nacionalinis susivienimas matyt gana proporcingai kaip partija. Bent jau tai praktikai dažniau susidūriau, kad partijos vardą reikia paaiškinti dažniau. Tai irgi buvo tiesiog vis dar didžiuliu mastu nežinomas. Provincijoje mes nuolat susidūrėm, Žemaitijoje ypatingai, vis dar didžiuliu mastu nežinomas. Ta prasme, tai palieka įspūdį, kokio masto yra uždavinys, tapti atpažįstamiems provincijoje tarp žmonių, kurie politika kaip totė labai jau ir nesidomi. Tu atrodo visur važiuoji, visur rodaisi, darai renginius, vyksti į šventes ten vykstančias. Kaip organizacijai, tai yra didžiulis darbas. Tiems, kas ten yra, tie keli atvykimai per metus, kai tu ten pasirodo, yra tas pats, kas nieko. Jie toliau teigia, kad nemato ir daugiau nemeluoja, iš tikrųjų vadinasi nemato. Tai kiek reikia dirbti tam, kad tu pasiektum tą provinciją, kokių resursų čia reikia, nu čia yra geras klausimas. Tai viso šito, kaip ką aš noriu pasakyti, sistemiškai mes savo bendru žinomumu dar nebuvom ten, kad galėtume perlipti tą 5% slenkstį. Taip aš dabar matau, gal tai yra ankstyvos išvados, gal aš jas dar pergalvosiu, bet man atrodo, kad ar mes būtume kažką kitaip dėlioję sąrašą, ar ten geriau reklamas parinkę, nu tai negalėjo pakeisti 2% rezultatų. Na gerai, aš paklausiu vieno klausimo, kuris tikrai nori paklausti, matyti daugumą mūsų sekėjų, nes matyti iš nacionalinio susivienimo daugiausiai žinomiausi veidai tarp mūsų eterio žiūrovų yra dviejų. Tai yra, aišku, Vytautas Sinica ir Šarūnas Jasikevičius.
Kaip va, pačiam atrodo, kokių buvo šansų, kad Šarūnas išeitų į antrą turą? Nes mes matėm, kad skirtumas tarp antros ir penktos vietos buvo labai nedidelis. Tasme, Vilijampolės Aleksoto, žodžiu, jeigu teisingai prisimenu, apygardoj. Ar čia buvo galima kažką padaryti, kad, tarkim, būtų žodžiu, nu, va, dar viena vienmandatė, kurią gal būtų išeita į antrą turą, o po to jau, kaip matėm, veikia ir kiti gravitacijos fizikos dėsniai? Geras klausimas. Aš manau, kad... Žinai, iš to, kaip susidėjot rankas, tai dabar jau... lengva yra spręsti po laiko, kad reikėjo kažką padaryti. Tikrai gal buvo galima daugiau, bet aš dabar, nebūdamas labai įsigilinęs, kiek aš atsimenu, šiemet Kaunas, mūsų Kaunas tyrius ir žmonės Kaune nudirbo fantastinį darbą, jie apėjo ten be galo daug, visi žmonės buvo viskuo apdalinti, ką tik mes buvom pasiruošę ir po to dar Kaunas vyko ir į kitus tyrius padėti, ko anksčiau nebūdavo, anksčiau Kaunui reikėdavo padėti ir mano žiniom įdirbis pagal tai, kokius mes resursus turėjom ir tiek galėjom skirti vienai vienmandatei, tai Kaune įdirbis buvo didžiulis. Konkrečiai Šarūnas dar skyrė ir pats iš savęs lėšų, ir remėjų paramos pritraukė, ir nu, tikrai stengiasi dėl tos vienmandatės, ir vis tiek jos nelaimėjo. Ar partija galėjo stengtis daugiau? Mes buvom priėmę sprendimą, kad mums vienmandatės laimėti, dabar aišku, tai juokingai skamba, šansų nėra. Ir aš viešai sakiau, kai pats patekau į antrą turą, kad stebiuosi, nes maniau, kad geriausiu atveju trečias galiu likti Pilaitėje, va kaip čia pasirodo viskas išėjo. Mes skaičiavom, kad turint galvoj mūsų bendrą reitingą, laimėti vienmandačių šansų nėra. Nu, gal Šarūnas, kadangi investavo ten daugiau ir stengėsi visą vienmandatį ypatingai, tai gal matė ir kitaip, kad galima daugiau padaryti, bet nu, toj vienmandatį buvo tikrai daug padaryta. Ir aišku, kai sužinai, kad ten, tarkim, pritrūko iki to antro turo kažko, tai tada galvoji, gal buvo galima dar daugiau. Bet tuo metu, kas ten buvo daroma, tai jau buvo virš normos. Buvo daroma daugiau, negu šiaip mes apskritai kur nors darėm. Daug daugiau Šarūnas darė Vilijampolį, negu aš dariau Pilaitį, mano supratimu. Nes Pilaitį iš visų tos papildomos reklamos nebuvo. Ne vienos stendo, ne vienos Facebook, YouTube ads, bet ko, nu nieko. Ir va taip. Tai mes nesitikėjom laimėti vien mandačių, kaip partija bent jau. Ir man atrodo, kad ten buvo padaryta daug. Tuo metu nebuvo įmanoma žinoti, kad gal pritruks dar truputį. Tvarko, aš tada dar vieną tokį tikslinantį klausimą iš tavęs. Jeigu, kaip pačiam atrodo, jeigu tie žmonės, kurie žmonių reitingavimo prasme buvo išreitinguoti gerokai aukščiau, negu jiem buvo skirta sąrašo žodžiu, ir akivaizdu, kad jeigu jie būtų buvę, čia kalbu apie du, kurie pakilo iš 15 ir 20 vietos į atitinkamai 6-7, jeigu tie du žmonės būtų buvę penketukė, tai esame, ar jie būtų pritraukę daugiau partijai balsų? Ir vat kitas klausimas, ar nereikėjo tų žmonių rodyti per debatus daugiau? Nes debatų metu šalia Vytauto Sinicos buvo tokių žmonių, nu, kurie yra nu, naunėjimai, nu, visiškai naunėjimai. Ta asme, ir aš suprantu, kad tie partijos yra seni kolegos, bet ar pats tas pasirodymas debatuose ir debatuotojų, žodžiu, tos komandos, kurie ateina kartu su sąrašo lyderiu, su kalibravimas nebuvo idealus? Tai vėl, gal nebuvo idealus ir aš čia atskirčiau du dalykus. Vidiniai diskusijoje partijos vasarą aš buvau už tai, kad šitie du žmonės, kurie po to iškilo labai reitingavime, Vanhara ir Jasiukevičius, kad jie turėtų būti aukščiau jau pirminiam sąraše. Nu, ne tiek dėl konkrečių kažkokių vietų, bet kad jie turėtų būti aukščiau. Nu, taip neįvyko. Tai aš šitai kritikai, kad jie per žemai, aš pritariu. Bet ar aš manau, kad tai būtų iš esmės pakeitę partijos rezultatą? Nemanau. Ar kad jie būtų buvę daugiau debatuose matomi, tai būtų pakeitę partijos rezultatą? Nemanau. Tai, kas sėdi ten ir kartais pasisako, kaip komanda debatų metu, visgi taip daug nelėmė. Ir tas iš vis egzistuoja tik tai TV3 debatus, į kuriuos mus iš viso nekvietė, nes pagal reitingus sudarinėjo ten tuos Jakilaičio vestus. Ir LRT debatuose, kurie buvo du iš tų virš 20 visų, kuriuose teko dalyvauti. Visur kitur jokių komandų nebuvo. Tai, nu, taip, tai yra sąraše dalykų, kur aš, pavyzdžiui, gal būčiau daręs kai ką kitaip, bet ar aš manau, kad tai lemtų rezultatą ir patekimą per sąrašo mūsų į parlamentą? Ne, tikrai nemanau. Nu jo, aš dėl vien mandatės papildomas klausimą keliau, bet kaip suprantu, pačio manimu šiuo metu dar vienai vien mandatį iškovoti kažko dar truko, truko įdirbio, žinomumo ir panašiai. Aš manau, kad gal tiesiog sėkmės trūko. Nes jeigu ten tie skaičiai, aš dabar pats nepamenu tikslių skaičių Vilijampolėj, bet jeigu ten buvo poros ir 3% skirtumas tarp antros ir penktos, ar kurioje vietoje liko Šarūnas,
Tai, nu, ten jie visi surinko virš 1000, nuo 1100 iki 1000 ten, nežinau, 600 ar kažkas tokio. Ir va, maždaug ar 700, žodžiu, ten reikia pasižiūrėti tiksliai. Bet, tai, nu, realiai... tai, tai kelintas lieti tokiose situacijose, nes žinot, būna situacijų, kai pirmas, antras renka virš 20, visi kiti renka gana mažai. Ir tada sėkmės faktoriaus nėra. Nu, yra akivaizdu, kas, kas buvo favoritai toj apygardoje. Bet va, tokiose situacijose tai yra sėkmės faktorius. Šarūnui buvo, vadinasi, blogas sėkmės faktorius. Ne, pakrito kelių šimtų paklaidoj nei tai, nei, nei jo pusę. Nes man atrodo, man, kad, man atrodo kad, jo, aš tik tai pasakysiu, kad man atrodo, kad tai, kas buvo pirmoji vietoj pralošė Vilijampolį, bet aš pasižiūrėsiu, ar tikrai aš tai sužodžiu. Gerai, tai apie sėkmės. Tai mano atveju, aš likau antras, Drukteinis liko trečias ir man atrodo, skirtumas buvo gal porą šimtų. Tai tie porą šimtų, juk tai yra tikrai tas kiekis žmonių, kurie nusprendžia dėl kažkokių, nu, visiškai antraeilių aplinkybių, ne dėl tvirto įsitikinimo eiti už socdemus arba už nacionalinį susivienimą, nu, dėl kažko, kažkoks pasisakymas patiko, kažkur veidas užkliuvo, dar kažkas tai atsitiko. Tai vat, kai yra tas kelių šimtų skirtumas, tai yra ir sėkmės faktoriaus. Ir, nu, aš nebejotinai manau, kad ir sėkmės buvo, tarkim, Pilaitės atveju, ir turbūt ir nesėkmės buvo Vilijampolės atveju. Nu gerai, nebeskalbsim mes jūs už tai, ko nepadarėt, tai dabar kas laukia ateity, žodžiu, čia buvo tokių visokių kalbėtojų, kad čia žiūrėk, Vytautas Sinis, čia prisijungs prie ko nors, prie kokių ten valstiečių, žodžiu, ar dar kažką, kaip pat pačiam atrodo, kokia vat, yra pačio misija šitam Seime, ar čia yra tas foot in the door, žodžiu, kad dabar jau iki šito koja į tarpdurį ir dabar reikia tik tai didinti tarpą, kad partija galėtų, žodžiu, per sekančius rinkimus įeiti platesnių flangų, žodžiu, į politiką, ar kokie uždaviniai ir kaip pačiam atrodo, ką teks, kokią funkciją teks atlikti Seime, žodžiu, nes man atrodo, kad teks ginti žmogaus teisės, aš kaip suprantu. Tai kovosime, kovosime už žmogaus teisės, už mažumų teisės, už juodaodžių, už aziečių teisės, už teisę judėti be sienų visame pasaulyje. Kovosim, nes kadangi Tomas Vytautas Raskevičius nepateko, kažkas turi kovot. Bet šitą jau galės išsitirpti žmonės dabar ir tiražuot. O jeigu rimtai, tai vienareikšmiškai teisingai įvardėjai pats tą koją tarp durį, aš tai taip matau, tai yra galimybė, dabar daug didesnis matomumas paprastai ateina su parlamentaro vieta, jeigu tik tai nori ir gebi tuo naudotis, tai jau čia klausimas, kiek aš sugebėsiu tuo pasinaudoti, nu, tikrai tikiuosi ir iš patirties taryboj, kur šiaip tarybos klausimai nacionaliniai žiniasklaidai neatsidurė, bet mes sugebėdavom juos ten vis išsukti taip, kad atsidurtų, tai tikrai manau, kad čia ir tuo matomumu pasinaudosim ir kiek suprantu dotaciją po šitos antro turo pergalės, pakankamas balsų skaičius, kad turėtume į dotaciją pretenduoti ir turint atstovą parlamente, tai partija atsiduria apklausose, bent jau apklausų rangėjai taip aiškina, kad nu, dedam į apklausos variantus tik tuos, kas yra parlamente, nu tai valio, tai dėkit. Čia būtų gan reikšmingas pokytis, nes kaip žinia, mus visada ignoruodavo ten. Tai daug tų tokių dalykų, galų gale papildoma motivacija, mes žinom, kad ir tie, kas dalyvauja veikloje, nureikia pergalių tam, kad motivacija išliktų, net nebūtinai, kad auktų, kad išliktų ir žmonėm, kurie svarsto prisijungti, tikrai padrasinantis veiksnys yra. Tai partija turi aukti ir čia tą galima dabar tam išnaudoti, vienareikšmiškai. Išnaudoti dar, aišku, kėlimui tų klausimų, kuriuos ir per rinkimus kėlim. Lietuviškos Lietuvos išsaugojimas, baigti su masinė migracija. Kiek aš suprantu, tiek kairiai, tiek dešiniai niekas tų klausimų netėlė ir nepripažįsta tamsta, ir nepripažins. Tamsta nematėt, kaip Pavilionis pyko ant jūsų vakar vienos televizijos eteryje, žodžiu, nemačiau, kad nemačiau. Spalvų sutirštintojas Vytautas, ne, tai galima, žodžiu. Galima visai vadinti. Aš sutinku beje šiek tiek, kad mes tirštinam vizualiniam priemonėm, ten, pavyzdžiui, mūsų plakatą su mergaite tarp migrantų minioje išsigandusią, tokie buvo priekaištų. Jums neleido to plakato. Mums neleido įsidėkojo kabinti, taip sakė, kad tai neetiška. Tai aš galiu sutikti, kad jisai tirština, aš negaliu sutikti, kad jis neetiškas, o tirštinti yra būtina, nes yra skaičiai, statistika emocijų nesutelia. Skaičiai yra siaubingi, mes esam ne vienam epizode pas jūs apie sakė, tai jūs neskiriat baltarusių nuo ukrainiečių ir rusų, žodžiu. Nu, tai jis gali išnetėt, ką nori, bet mes dabar pakeistume laidos temą. Jeigu pradėtume apie tai čia su juo ginčytis, tai nepradėsim, galim duoti nuorodą į ankstesnius epizodus. Faktas tas, kad mes turim 100 000 migrantų Lietuvoje ir turim kvotą, kurią labai didžiuojasi dabartiniai valdantieji, kuri užprogramuoja dar 100 000 migrantų per artimiausius 10 metų. Socdemai nežada to keisti. Tai čia tirštint gali ta prasme, kad tai bent tiek emociškai pagautų žmonės, nes skaičiai kažkaip nepagauna emociškai žmonių. Tai tu bandai visai perteikti tą, kad nu pagaliau suprastit, kas čia vyksta, ypač jeigu negyvenat Vilniuje ir nesusidurėt su tuo rūstimi ir... tai, nu, taip, to yra, bet šiaip yra būtinybė tiesiog šitą klausimą kelti,
ir argumentais, ir tirštinant, ir kaip tik norit, bet kad pagaliau būtų pradėta girdėti, nes kol kas negirdim. Tai ir tada pabaigiant atsakymą į jūsų klausimą, tai tas pereiti kur nors, tokio varianto iš vis tikrai nėra svarstama, nu, būtų ir išdavystė, ir beprotybė. Ta prasme, visada buvo galima su kitom partijom lengvai išeiti, jeigu čia nesinorėtų nieko pakeisti ir jeigu jos atrodytų tinkamas. Taip nėra. Mes kūrėm naują partiją ir vargom su ją pulti parlamentą tam, kad būtent ta kitokia politika ir mūsų darbo atvartė, mes norim, kad jinai atsirastų. Tai be abejo, ką nors pastatyti, ne, tą koją tarp durį, prastumdi duris, kad jos atsidarytų, gali tik tai atskirai dirbdamas, o ne perėjęs pas ką nors, kur tu su ta jų darbo atvartė visiškai nesutinki. Tai va, tai teks kritikuoti, teks, aš manau, greičiausiai būti opozicijoje, mišrioje grupėje ir kelti tuos klausimus, kuriuos mes laikom būtinais, kritikuoti tai, kas laikom yra prieš valstybės interesus ir palaikyti, aš visada pabrėžiu, palaikyti tai, kas atrodys teisinga. Nu tai, Vytautai, ar jau turit apmastęs savo komandą darbinę? Jau matyt naktį prašėsi žmonės, patarėjais, padėjėjais. Nei vienas žmogus nepasiprašė. Nepasiprašė. Pagarba visam ratui žmonių su manim bendraujančių, nei vienas žmogus nepasiprašė. Bet jau esu apmastęs. Susidėliau kontūrus, dar pavardžių sąrašą, taip galutinio nėra, bet jau krypsta link to. Čia labai svarbu, tu turi turėti žmonės, kurie kompetitingi ir kuriais gali pasitikėti visapusiškai. Tai gerai, kas tas laimingasis, kuris praeina į Vilniaus tarybą, jums paliekant šitą gretas? O, pasveikinau jį šią naktį, tai yra Gaudentas Aukštikalnis. Žmogus iš kultūros pasaulio. Žmogus, kurio, kai policija ten stūmė visus nuo grindos lentos, čia gali skambėti komiškai, bet man įspūdį paliko, Gaudentas yra toks stiprus, kad jo niekaip negalėjo nustumti. Niekaip, kaip sienas stovėjo. Tai vat toks vat mūras. Jisai yra režisierius, jisai dirba genocido rezistencijos centre. Aš manau, kad negaliu dabar garantuoti ir užišnekėti, bet aš spėčiau, kad jis turbūt gal dirbtų kultūros komitete, istorinės atminties komisijoje, kur aš esu, tai jeigu tik galės, tai manau ir liks. Tai tikrai yra savo vietą, gal truputį kituose klausimuose, bet aš manau, kad reikalingas bus Vilniaus taryboje. Nu, reikia dar matyti paminėti tokį įdomų dalyką, kad vienas buvęs nacionalinio susivienimo narys irgi pateko, žodžiu, į Seimą, ar jau aptarėt, kaip sujungsit flangus, žodžiu, nors labai pakeista politinė organizacija, bet, nu, provincija turi savo specifiką. Ne, tai mes formaliai niekaip flangų nejungsim, aišku, jis yra socialdemokratų sąraše, vien mandatę laimėjo Dzūkijoje. Sveikinu jį, jis yra viešai sakęs jau po to, kai atsidūrė socdemų sąraše ir sulaukė nacionalinės žiniasklaidos dėmesio, jisai viešai sakė, kad nežada niekur keisti savo pažiūrų, toliau yra tradicinių pažiūrų šeimos klausimais, prieš migraciją ir taip toliau, nu, yra tų pažiūrų, dėl kurių buvo nacionaliniam susivienijime. Ir jeigu taip, tai valio, aš manau, kad mes labai daug kur galėsim panašiai balsuoti ir vienas kitą palaikyti, bet be abejo nieko formalaus ar oficialaus čia neformuosim. Tiesiog man atrodo, kad daug kur balsavimų gali sutapti. Nu gerai, Vytautai, tai prieš paleidžiant jūs į Lietuvos, žodžiu, televiziją, radiją, kur ten televizija, jo? Atrodo televizija, taip. Tai va, tai... Ką dabar veiksit artimiausias dvi savaitės? Papasakokit už jūs balsavusiems ir agitavusiems ir kitaip. Paslaptis. Visiška paslaptis. Žmonės galvoja, kad važiuosiu ilsėtis, bet ne, taip tikrai nebus. Ir laukia darbų, bet aš noriu nustebinti su tais darbais, tai vat nepasakosiu. Nepasakosiu, bet kai jau jeigu pavyks tas darbelis, tai jūs suprasit, kad aš čia apie tai kalbėjau. Vytautas knygą leidžia naują. Neįsivaizduoju, apie ką kalbant. Supratau. Gerai, Vytautai, tai ką, tai nu, iš mūsų pusės sveikinimai, mes dabar jau turėsim, aišku, kandžiau su tamsta bendrauti. Ir bet jūs ir Seimo narius kviečiat, kiek mančiau. Taip, mes kviečiam ir Seimo narius, bet dabar jau turėsim priekaištų, čekiukų svarbiausia susirinkti visus teisingai ir visą kitą. Gerai, Vytautai, tai ką, tai buvo malonu trumpai jūs nugvelbti šiandien, kaip žinot, čia viskas vyksta po rinkimų nakties, tai mes pabandysim ir sumontuoti, ir šiandien paleisti, aš taip spėjau, kad mes o čia įrašėm 4:30, jūs jau kokią 10 tikrai matot, tai dėkui Vytautui, dėkui visiems, kurie žiūrėjot, ir ką, iki kitų kartų. Sudėjau.